Sveiki, šiandien rauksim kalakutienos šašlyką. Aš turiu 800 gramų kalakutienos. Pirmiausia, nupjaunam visokias tokias ratgyslas. Nereikalingas. Nes jos tampysis, nieko gero iš jų nebus. Tokius visokius riebalus taip pat galim pašalinti. Pjaustom gabaliukais. Čia kalakutienos šlaunelė, jinai truputį riebesnė negu krūtinėlė. Ir tokiais nedideliais. Kad galima būtų suverti. Vienodai keptu. Nuimam nereikalingus tokius visokius mėsgalus. Dabar darysim marinatą. Tam reikės svogūno. Štai tokios nemažos galvos. Susipjaustom kelias dalis. Traiškysim. Taip pat česnako 4 skiltelių. Raudonosios paprikos pusę šaukštelio. Bazilikų šaukštelį. Pipirų pagal skonį. Ir druskos. Dabar svogūną sutraiškom. Nes pagrindė marinadą duos sultis svogūnų. Svogūnas sutraiškytas, dabar traiškom česnaką. Taip pat būtina marinado dalis, labai svarbi. Dabar pilam čia papriką. Tai maždaug tiek. Pusė šaukštelio, gal truputį daugiau. Baziliko. Pilam šaukštelį. Pipirų. Aš naudosiu įvairius. Ir kvapių yra, ir raudonų, ir tokių. Pagal skonį. Kas kaip mėgsta. Šašlykų gal truputį reikia daugiau. Iš druskos pagal skonį. Druską paragaukit, nes kitaip šašlykas bus be skonio. Jeigu bus mažai druskos, jis dabar labai gerai išminko.
Minkom kokias 3 minutės. Paragaujam dar skonį. Druskos turi būti vos daugiau. Truputį sūroka jaustis, tada kai iškeps bus pats tas. Štruputį dadedu. Ir dabar paliksiu šaldytuvę per naktį, pridengsiu lėkštutę. Ir kepsiu vakare kažkur, tai apie parą laiko palaikysiu. Bet galima ir anksčiau kepti, tai išminkius galima kepti jau kokių 4-3 valandų laisvai. Skanaus. Šašlykas išrūgo. Laikiau visą parą. Štai kaip gražiai dabar kepa, puikus kvapai. Reikia pastovai vartyti. Puikusis kalakutienos šašlykas iškepė tik tai per 20 minučių. Labai greitai, kvapai nuostabus. Gaminkit, ragaukit ir skanaus.